fuera. Labai skanu, va, samtis. Ką mes ledai? Valgyčiai, jeigu duotų dar kaliavai 3, kokį 6 pasimčiau namo. Ir Romo paragavau, labai geras. Pirmą kartą su razinom. Organizuok, atskirai organizuok, reiškia, išvyką į tą gamyklos stafiką. Tai dabar 300 visi duodė. O, tai duodė iš tiesų. Gali nemažai to žmonių. Gali nemažai kelti. Gerai, kad jau čia būtų. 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 Gerai, kad jau čia būtų